Kaip aš nusipirkau gerą naudotą automobilį? Paprasta. Įsigijai Car Vertical ataskaitą ir sužinai, ar jis buvo daužtas, kiek jo rida atsukta ir viską, kas svarbu. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Labas, aš Euroviziją vakar žiūrėjusi Eglė. Šiandien tiek žinių pradėsiu nuo teroristinės organizacijos Wagner. Iki galo taip ir neužimtame Bachmute ir toliau vyksta aršus, daug aukų reikalaujantis mūšiai. Negailestingose kovose ne visiems užtenka drąsos dalyvauti. Karo nusikaltelis Wagner vadovas Jevgenijus Prigožinas atskleidė, kad 72 brigada gegužės 9 dieną prašiko, čia tiksli citata, 3 kvadratinius kilometrus. Dėl ko 500 Wagnerovcų tojau pat buvo teleportuoti į Kobzono koncertą. Teiginį patvirtino ir vienas iš Ukrainos dalinių. Slavu Ukrainai. Pasak Azovo pulko įkūrėjo Andrijaus Bileckio, 6 ir 8 72 brigados kuopa buvo visiškai sunaikinta. Į pragarą taip pat palydėta brigados žvalgyba bei šarvuota technika. Jungtinės karalystės žvalgyba mano, kad Rusija galėjo sau leisti per paradą parodyti daugiau nei vieną tanką. Tik bijojo, kad rusams nepatiks, jog tankai ne fronte. O mažiausiai, ko nori Putinas, tai gauti dar daugiau kritikos. Tuo tarpu Rusijoje ir toliau siautėja partizanai. Novosibirske nežinomi asmenys bandė sudeginti naikintuvą su 24. Nėra duomenų, ar orlaivis visiškai sunaikintas, bet yra šis įrašas malonu ir tokį pasižiūrėti. Neatsilieka ir pavojingos nuorukos. Teroristų žiniasklaida teigia, kad du dronai su sprogmenimis atakavo karinį poligoną Voronežo srityje ir sužeidė 14 karių. Su švente okupantai. Kalbant apie tą ruskių žiniasklaidą, tai joje pasirodė kaltinimai Lietuvai, kad mes Ukrainą derinam būsimo kontrpuolimo planus bei ketinam įvykdyti teroristinį aktą Karaliaučiaus srityje. Debunk.org skelbė, kad nuo balandžio 18 buvo paskelbti 47 turinio vienetai, kuriuose buvo aptikta dezinformacijos apie Lietuvą pergalės dienos kontekste. Išvada paprasta. Neskaitykite Kremliui naudingų šutportalių ir informaciją tikrinkite keliose patikimuose šaltiniuose. O tikri žurnalistai ir toliau žūsta karo zonose. Vakar per raketų apšaudymą netoli Chasiv Yaro žuvo naujienų agentūros AFP žurnalistas Armanas Soldinas. 32 metų vyras žuvo raketai pataikius netoli vietos, kur jis gulėjo. Nesąmonių rašinėjimas Facebook'e gali stipriai atsirūkti Seimo nariui Remigijui Žemaitaičiui. Jo kritika apie Izraelį susprogdinusi Europos Sąjungos lėšomis pastatytą Palestinos mokyklą neapsėjo be geros dozės antisemitizmo. Pasisakymo pasipiktino Remigijaus kolegos. Vyšniauskas kaltino antisemitizmu, Landsbergiui trūko adekvatumo, o Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen pavadino tai būtiniu antisemitizmu ir neatmeta apkaltos galimybės. Suragavo ir prezidentūra. Žemaitaičio elgesys kenkė visos Lietuvos įvaizdžiui. Pasmerkė Žemaitaitį ir partijos Laisvė ir Teisingumas laikinasis vadovas Artūras Paulauskas. Pasak jo, Remigijaus elgesys svarstys partijos taryba. Posėdis šaukiamas gegužės 20 dieną. Žemaitaičių gali grėsti narystės sustabdymas ar net šalinimas. Nes Remigijaus pasisakymas nuvilnijo per pasaulį. Izraelio ambasada šokiruota. Bet matyt, jie kitų jo pasisakymų negirdėjo. Jiems antrino kolegos iš Vokietijos pavadinio tai šlykščiu žudikiškos neapykantos kalbos demonstravimu. O jav ambasadorius Lietuvoje kiek kitaip įsivaizduoja nepritarimą kitos valstybės veiksmams. Į pasipiktinimų traukinį spėjo ir Nyderlandų ambasadorius. Pareiškė solidarumą žydų bendruomeniai. Tad diskusijos persikėlė ir į Seimo salę. Labai norėtųsi išgirsti Seimo nario Remigijaus Žemaitaičio ar atsiprašymą, ar kažkokias kitas reakcijas į savo paties įrašus Facebook'e, kurie sukėlė, na, sakyčiau, ir tarptautinį nepasitenkinimą. Žemaitaitis kaip ir atsiprašė, bet ne to, ko reikėjo. Aš kaip Seimo narys noriu atsiprašyti Palestinos ir jos vaikų už Izraelio, sakyčiau, barbarų ir maurų elgesį, kuris įvyko praeitą savaitę. Tyrimą vienbalsiai pradėjo Seimo etikos ir procedūrų komisija, o prokuratūra dėl neapykantos kurstimo. Tai baudžiako straipsnis, todėl norint pateikti kaltinimus, teks svarstyti Žemaitaičio neliečiamybės panaikinimą. Bet jeigu galvojate, kad tai vienintelė Žemaitaičio problemos, labai klystate. Aplinkosaugininkai pradėjo tyrimą dėl jo rytinės žvejybos. Pagavęs du salačius, kuriuos gaudyti draudžiama, jis aišku pasidalėjo tuo Facebook'e.
Už vienos žuvelės pagavimą grėsė 230 eurų bauda. Na, Remigijau, gal jau metas trinti tą Facebooką, ar ką ten dar galėtumėj parašyti? Jūsų variantai komentaruose. Kaip ir kasmet, atėjo laikas sužinoti, kas per metus padirbėjo stipriau, o kas liko dugne. Ir ne, aš ne apie Euroviziją. Aš apie reitingų sudarytą mokyklų, kolegijų ir universitetų topą. Pradėkime nuo universitetų. Pirmoje vietoje nesikeičiantis lyderis Vilniaus universitetas. Lietuvos sveikatos mokslo universitetas pirmą kartą pakilo į antrą poziciją, o Vytauto didžiojo universitetas pirmą kartą į trečiąją. Privačių universitetų reitingo topė vis dar puikuojasi ISM'as ir Europos humanitarinis universitetas, bet iš ketvirtos pašoko ir bronzą paėmė Kazimiero Simonavičiaus universitetas. Kolegijos irgi įvertintos. Kauno kolegija iš antros vietos išsiveržė į pirmąją, iš ten patraukdami Vilniaus kolegiją. Kauno technikos kolegija trečia. Geriausios gimnazijos vykdančios atranką Lietuvoje yra Vilniaus licėjus, KTU gimnazija ir LSMU gimnazija. O nevykdančių atranką Klaipėdos licėjus, Panevežio Balčikonio gimnazija ir Šiaulių Janonio gimnazija. Beje, pasak reitingų sudarytojų, artimiausiais metais galime sulaukti nemažai mokyklų uždarimų. Tai dėl ministerijos nustatytos tvarkos, kad į 11 klasę galės eiti tik tie dešimtokai, kurių mokymosi rezultatas bus bent jau ketvirtas. Šios kartelės pernai neįveikė 150 gimnazijų ir 75 pagrindinės mokyklos. Dar vienas nerimo signalas – niekas nebenori būti chemikais ir fizikais. Na ir dar viena bene didžiausia problema – prasta švietimo ministerijos pasirengimas reformai ir tai, kad valstybinės mokyklos jau pradeda atsilikti nuo privačių. Pagal švietimo rodiklius pirmauja Vilnius, Kaunas, Palanga, Klaipėda ir Šiauliai. Menkiausi mokinių pasiekimai Pagėgiuose, Šilalėje, Alytaus rajone, Šiaulių rajone, Šakių rajone ir Kalvarijoje. Ei, Šiauliai, kas ten pas jūs iš tos pačios šeimos, o tokie skirtingi? New Yorko prisiekusieji pripažino JAV eksprezidento Donaldo Trumpo atsakingų už seksualinę prievartą ir šmeištą prieš buvusią amerikiečių žurnalistę Elizabeth Jean Carroll. Labiausiai oranžinio atspalvio vadovas turės nukentėjusiai sumokėti 5 milijonus JAV dolerių kompensaciją. 79 metų Carroll pernai padavė Trumpą į teismą teikdama, kad 1996-aisiais jis ją išžagino prabangios universalinės parduotuvės Bergdorf Goodman persirengimo kambaryje. Nors prisiekusiųjų nuomonę Carroll neįrodė iš prievartavimo, tačiau jai pavyko įrodyti seksualinės prievartos panaudojimą. Po nuosprendžio Carroll advokatė teištarė esame labai laimingos. Trumpas bylą pavadino apgaviste ir melu, o žurnalistai vardino ligonę. Teigia, kad visiškai nepažįsta moters, jis jos neprisiminė net kai į rankas gavo bendrą nuotrauką. Kažkodėl pamanė, kad Carroll yra jo buvusi žmona Marla. I don't even know who the woman. Let's say I don't know who. It's Marla. Buvęs prezidentas ketina skųsti nuosprendį. Bylos nagrinėjimo metu Trumpas parodymų nedavė, o jo teisininkai neiškvietė jokių liudytojų. Šis nuosprendis neturi jokios teisinės įtakos Trumpo kandidatūrai į prezidentus. Jam negresė jokia laisvės atimimo bausmė, bet ką apie tai pasakys rinkėjai? Amerikoje seksualiniai nusikalteliai turi informuoti kaimynus apie savo nuodėmes. Tai dabar ir Donaldas turės kaminėti į duris ir pasakoti visiems, ką padarė? Blitz naujienos. Nuo legionelozės mirė dar vienas žmogus, iš viso nustatytos 5 mirtis. Per pastarąsias 2 dienas negauta pranešimų apie naujus ligos atvejus. Ligoninėje tebe gydomi 7 žmonės. NATO generalinis sekretorius Jensas Stoltenbergas pareiškė esantis susirūpinęs dėl ateities. Jo teigimu blokas turi padvigubinti savo pastangas, kad užtikrintų milijardo žmonių gyvenančių NATO šalyse saugumą. Plakatas smerkinti sovietinių karių skulptūrų pašalinimą iš Antakalnio kapinių laikusiam vyrui grėsia nuo 140 iki 600 eurų piniginę baudą už susirinkimo ir kitų renginių organizavimo reikalavimų pažeidimą. Ant plakato buvo užrašas, čia stovėjo paminklas žuvusiems antifašistams, jį nugrovė fašistų gynėjai. Primenu, kad man komentaruose parašytume, tai kaip dar gali atrodyti Žemaitaičio Facebookas. Įsijunkit fantaziją, nes va, Amerika turi ne tik kaubojus, bet ir neubojus.
Komentarų metas. Vakar Timūras klausė, ar bus kitame Rusijoje gegužės 9-osios paradas. Teleportas mano, kad bus tik kiek kitoks, ypatinga kvapą turintis paradas. O Evaldas nedaug žodžiavo, sako, kad nebus. Kaip paklausė, taip ir atsakė. Tikiuosi, kad jis teisus. Nuo šiandien tiek žinių, gražaus jums vakaro ir pasimatysim ryt. Čiau!